nesakysiu, kiek metų, bet šitus jau pasninkus aš arba 15 dienų, arba 10 dienų, prieš kalėdas irgi 15 dienų. O tai tada tik tais vandenį išgeriat ir skysčių ir daugiau? Kokias 3 dienas visai nieko nevalgau, negeriu. Aha. O paskui norisi jau gert, tada tu išgeriu. Paskui vėl nesinori gert ir vėl kokias 2 dienas visai negeriu. Man kaip norisi, kaip kiekvienas badavimas būna kitoks, badavimas arba pasninkas visai būna kitoks, tai visai ir būna labai, nu kaip pasakyti, ir būna labai nušios geras. Kaip pasninkas, iki 10 dienų būna visiškai gera, bet jeigu būna kažkaip kitų kartų jau nuo 10 dienų kažkaip prasideda kažkokie nervai, o aš kitą kartą nutraukiu. Už tai, kad kitą kartą gal ir su psichika blogai būtų, suprantat? Kitą kartą, ką tu žinai galų gale? O taip, daugiausiai, tai labai iki 10 dienų tai būna labai gera. Tadu tikrai dėkoju viešpačiui, už viską dėkoju viešpačiui, tai nieko nevalgo viešpatis palaiko. Tikrai, aš jau pasakysiu, labai būna gera. Nu ir čia reiškia, aišku, reikia kiekvienam, bet jau kaip man pasninkai, man labai patinka pasninkai, kad ateina tikrai labai gerai. O kai, sakym, artėjot prie 20 dienų pasninko? Ai, aš nežinau tada, labai tada gerai sekėsi man. Aš kažkaip iš pradžių negalvojau ten tiek. O paskui žiūriu, aš kiekvieną dieną atsikeliu ir vėl norisi man toliau, ir vėl toliau, ir vėl toliau. Paskui aš nežinau, kažkaip 10 dienų suėjo, aš nu jau pradėjau ten vandenį, ne vandenį, bet ten sultis keistas pradėjau, po truputį pradėjau va šitai nutraukiau. Bet man tada 22 dienų taip gerai sekėsi, aš galėjau daugiau leisti. O kitų, kad būna tiesiog sunku, nenori, tiesiog nelabasis puola, jūs negalvokit. Šitą nori, kad nutrauktum tą viską. O už tai, kad čia vis, aš irgi auka. Aš pirmoji vietoj, tai noriu, irgi aukoju tą visą šitą pasniką. Dėl visokių atsivertimų, ne dėl taip, kad tenaisi man suplonėčiau ko. Bet kad atsiversiu, kad žmonės atsiversiu, tikrai dėl tokių dvasinių dalykų. O tada, sakykim, jaučiatės, vis tiek būna, ar būna atveju, kai jaučiatės pavargus, jėgų netenka ir nori. Gal pirmiausiai būna, irgi būna visiškai, ne visada vienodai. Iš pradžių, kita, kad būna labai lengva. Ne, kada prasideda pagal viešpatį pasninkai, tai tada norisi tiesiog laukti tu, labai laukti to pasninko, lauki, kad greičiau ateitų tas pasninkas. O kitą kartą, pradėti jo, kai 3 dienas kokias pabūni, valgyti nori. Ir tada kankiniesi, kad tu turi pasninkauti, o valgyti nori. O valgyti nori, būna irgi šitaip sunku. O kitų, kad nieko, savo eini iki galo ir viskas. Labai būna. O kitų kartą būna toks blogumas, pykinimas. Man kažkoks pasninkas buvo, aš nežinau, praeitais metais buvo. Vien pykinu, aš negalėjau būti visai. Aš galvoju, kaip, o paskui, kai nutraukiu viskas, visai pykinu, tiesiog negalėjau, nežinau, kas jam darėsi. Labai įdomu, su tais pasninkais kiekvieną kartą kitaip, ir labai įdomu, bet būna dušės labai gera, kada pasninkuoju. Labai ant sielos gera. Vat kame reikalus. O sakym, kai pasninkaujat, daug darbų darot, ar vis tiek asma? Vienodai beveik darau viską. Ai, beveik vienodai? Beveik vienodai. Nu, teisniu, aišku, kaip pasakyti, nu, tą viską darau, tvarkausi viską namuose, bet ir kai atvažiuoja mano dar sūnus, irgi per pasninką kitų kartą atvažiuoja, aš jam ir valgyt darau. O kitą kartą, aš jau sakau, tu nevažiuok geriau, ir aš nenoriu matyti, žinai, valgyt darysi, paskui aš galiu paskui pradėti ragauti ir paskui, nu, suprantu, jo, išėjimas nebebūtų. Nesusivaldyti, tada aš galiu. Jo, ir sakau, geriau tu man nevažiuok. Ir aš tada būnu viena. Vat, o žiemą matai būna pasninkai tokie, nėra vasaros darbų tokių, šitokiais darbais neišlaikyčiau. Kaip dabar aš dirbu tokį tempą. Aš, na, jūs labai aš turiu pavalgyti, suprantat? Aš turiu pavalgyti be jau dabar, o jeigu, tai aš neturėčiau jėgų. O kaip žiemą, tai koks čia darbas? Darbas grindis, launi ten šulį pavedžioji, ar ne?